jisai pradėjo kosėti ir tuo pačiu metu, kai jisai kosėjo, jam prasidėjo, bent jau kaip mediciniškai įvardinta buvo, tie febriliniai traukuliai. Labas dienas. Labas. Jisai turi tos pagalbos mažam vaikui. Nieko, nešneka, temperatūra 39. Tai su sąmonė ar ne? Jisai pradėjo purtytis visą. Aš taip supratau, kad reikalą turim su mirtim. Darykit įpūtimus ir krūtinės paspaudimus. Du įpūtimai, 30 paspaudimų. Telefonu yra labai sunku įvertinti situaciją, kadangi tu nematai, tu tik tai girdi. Tavo akis ir ausis yra tas, kuris tau skambina. Ir iš tikrųjų kartais yra labai sudėtingai vertinti tą situaciją, kiek jinai rimta. Ar kvepuoja pats vaikas? Ne, pats nekvepuoja. Pats nekvepuoja, tada gaivinkit. 30 paspaudimų, 2 įpūtimai greitoji pasišlyksta. Tu bėgo visą amžinybę iš tikrųjų, nes operatoriui ir pačiam tokie skambučiai yra labai didelis stresas. Dear 112 professionals, we would like to be with you here in Bucharest and hug Inga once again. Unfortunately, we can't, so we are here in Lithuania to tell you that it was truly the scariest day for our family when we were all facing death. My son Gruodis stopped breathing, and when we reached Inga through 112, she calmed us down and gave proper CPR instructions. Inga was watching us, was fully with us for those longest 10 minutes of our life, until ambulance arrived. Thank you, Inga, for your professionalism and saving my son. Thank you, Inga.